Vilnius, vakaras, miesto centre taksistai šalia gatvės sustoja, lauk klientų. Nu čia ir pirmą taksi įsėti absoliučiai nuoga moteris. Nu tas taksis per vidrodėlį taip nužiūrinėja. Nu ne tik, atsisuk dar nužiūrinėj. Tu moteris, kas yra? Anogus moteris nesi niekada matęs. Nu prašom, ponė, aišku esu matys ir nį kartą. Nu bet man labai įdomu, iš kokį kišenį jūs įsitrauksit piniginę, kad sumokėt už pravažiavimą. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.